Tai šiandien laboratoriją pasiekė krovinys reagentų, 5000 reagentų krovinys, dėl kurio buvo abejonės dėl logistikos, buvo imtasi visų būtinų priemonių ir krovinys, kaip ir matėte, jisai yra pristatytas. Šią naktį savo dalį, kuri yra skirta Vilnius ir Kaunas atsiima, jie jau žino, kad krovinys atvyko, jie atvažiuos pasijims, o Klaipėda ir Šiauliai rytoj anksti rytą pasijims taip pat tuos reagentus, kurie bus jiems skirti. Tai kad taip reagentų tikrai nepritrūksime ir tikimės, kad tiekimo problemų neturėsim. Yra užsakyti pakankami kiekiai, yra virš 100 000 reagentų užsakyta, yra sustatytas grafikas. Ir tikimės, kad pastovus kiekis jisai Lietuvą pasieks be trikdžių. Tai koks yra tikslas, kiek testų per dieną atlikinėti? Tai. Tiek, kiek reikia. Ar 5000 nėra per mažai? Nes sakom, kad užteks tik savaitį, o nauja siunta pasieks tik kitą savaitę. Ateinančią savaitę, kita savaitė jau yra rytoj ir tikimės, kad per kitą savaitę turėsim dar 10 000. Iš kur tos 10 000 bus atgabenti ir kada? Kada buvo užsakyta ir sudarytos sutartys, buvo tiekėjai, jie yra nusistatę grafikus ir jie gabena savo ruoštų ir tikimės, kad ta, sakykime, logistika nestriks kaip šį kartą. Kaip didesnis reagentų kiekis keis apskritai tyrimų algoritmą, tai yra sprendimus, kada atlikti tyrimus ir kada ne? Kokie žmonės, kurie šiandien negauna priėjimo prie tų tyrimų, gaus priėjimą? Aš manau, kad šitos klausimus sprendžia gydytojai ir pasitikėkim gydytojais, jeigu tik jie matys, kad mažiausias yra įtarimas ar yra būtinybė, menkiausia, sakykim, būtinybė, tuos tyrimus galės paimti ir jie bus atlikti. Ir tikrai nebejojam, kad dabartiniai kiekiai pagal dabartinius laboratorijų pajėgumus yra pakankami. Ar gali žmonės nepalaikę kontakto su užsikrėtusiais arba nepalaikę kontakto su grįžusiais iš užsienio šalių gauti galimybę, kad jiems būtų atlikti? Jeigu gydytojai nuspręs, kad tai yra būtina, tai tikrai turės galimybę. Na, jeigu norėčiau išsitirti be jokios priežasties, tai na, būtų gal net ir keistoka, jeigu aš, pavyzdžiui, dabar norėčiau išsitirti dėl koronaviruso, nors aš praktiškai vengiu jokių kontaktų, neturėjau reikalų su žmonėm, kurie buvo atvažiavę ir stengiuosi laikytis visų rekomendacijų, kurios yra pateiktos, tai aš manau, kad neturint jokių simptomų, tai dėl ramumo tikrai šito nedaryčiau ir nerekomenduočiau. Sakykit, kita tema, ar jau nustatyta tos mirusios moters Ukmergėje oficiali mirties priežastis? Šito klausimo tikrai negaliu atsakyti, reikėtų patikslinti, todėl kad tikimės, kad daug dar klausimų yra neatsakytų ir dirba Nacionalinio visuomenės sveikatos centro specialistai, kurie ir pateiks jau galutinius atsakymus, kada turės juos kaip faktus. Kokios pasekmės laukia Ignalinos rajono tų dviejų medikų? Užsikrėtusių, kurie anot vietos valdžios melavo apie savo kontaktus ir kelionės po užsienį. Na, jeigu svarbiausiai dabar yra tai, kad jie būtų izoliuoti, kad jie neturėtų kontaktų ir kad būtų išsaugota jų sveikata, o žiūrėsim dėl vertinimo, tai palaukim turbūt vėlesnio laiko, matysim, kokios tai buvo sąlygos, kokios tai yra pasekmės ir tada bus galima ir vertinti. Kaip Lietuvos valdžia prognozuoja infekcijos plitimą apskritai artimoje ateityje? Na, mes padarėm viską, kad būtų kiek įmanoma suvaldyti šitie procesai, nors dedamos labai didelės pastangos ir šiandien galiu tikrai padėkoti savanoriam, šimtai savanorių,
kurie pasisiūlė padėti mūsų nacionalinio visuomenės sveikatos centro specialistam. Jie dabar yra apmokomi ir jie telefonu kontaktuos su aplinka, sąlytį turėjusi aplinka ir atitinkamai jos konsultuos, kaip daryti, todėl kad tokių žmonių skaičius yra labai didelis ir jisai žinom, kad atvykstantis į Lietuvą Lietuvos piliečiai, jie taip pat bus tam tikroje rizikoje, su jais taip pat reikės susisiekti, tai pajėgos tikrai reikalingos labai didelės ir tikrai dėkoju dar kartą visiems savanoriam, kurių yra šimtai, kurie pasisiūlė šiame darbe padėti. Tai tą prognozę ar turit, sakykit, kaip plis infekcija Lietuvoje Manau, kad niekas pasaulyje negali šiandien pasakyti, o matom, kokia situacija jinai yra kito ir jinai kinta labai dinamiškai, o pasakyti, kas bus rytoj, yra labai sudėtinga. Matysim ir viskas priklausys nuo ne tik jau ir nuo valdžios institucijų, bet ir nuo kiekvieno žmogaus atsakomybės ir pareigingumo. Todėl tikrai kviešiau visus labai rimtai pagalvoti ir tos rekomendacijos, kurios yra pateiktos, jų labai griežtai laikytis saviizoliacijos ir kad tikrai apsisaugotumėt patys ir apsaugotumėt kitus. Jūs anksčiau sakydavot, kad buvo spėta padaryti užkirstas kelias toks, kad neplistų kaip Italijai, bet matom, kad iš esmės progresija yra ir sparčiai didėja, dešimtis didėja, kiekvieną dieną žodžiu. Ką dar galima daryti? Aš manau, kad pokytis pačios situacijos tikrai jis yra didelis. Na, dar taip kaip Italijoje, tikėkimės, pasiseks, kad mūsų žmonės tikrai suvoks, kad reikia ir patiems pasisaugoti, o ne tik tai laukti kažko, tai kad kažkas ateis ir juos apsaugos. Tai aš manau, kad jeigu bus reikalingi kažkokie tai kiti sprendimai, radikalesni sprendimai, tai vyriausybė renkasi kiekvieną dieną. Jisai pilnumoj yra buvo vykdomas iki šiol ir bus tikimės vykdomas toliau, bet šiandien, kadangi mes žinojom, kad šita partija, kuri dabar atvažiavo, jinai buvo užstrigusi, buvo imtasi visų reikiamų priemonių ir problema buvo išspręsta. Kada jūs pasirašėt sutartį dėl papildomų reagentų pirkimų? Nu, aš manau, kad čia turbūt reikėtų gerbiamo direktoriaus šitų detalių paklausti, tai jisai turbūt jums galėtų atsakyti. Tai ką aš galiu pasakyti? Aš galiu pasakyti tiek, kad šį dieną mes turim užsakę per 100 000 ir tas sąrašas arba tas kiekis nuolatos jis yra pildomas. Ta prasme, panaudojus vienus, jisai vėl atstatomas į status quo. Tai yra nuolatos mes įpildom tiek tiekėjais, nėra vieno tiekėjo, yra keli tiekėjai rinkoj. O kaip pavyks vėl su tiekimu? Na, vėl garantijų nėra, tačiau kiekiai, kurie yra užsakyti ir kurie turėtų atsirasti pas mus, jie tikrai bus pakankami nepertraukiamam tyrimam ir kad galėtumėm, tą prasme, tirti tikrai didelius kiekius. Jūs neatsakėte klausimą, ponė Zimnickai, kada jūs pasirašėt sutartis dėl reagentų? Žiūrėkit, sutartis, aš dar kartą, kai jums ir pasakiau, kad jūs suprastumėt, mes sutartis pasipildom nuolatos. Tai kada jūs jas pradėjot pildyti? Pildėms, aš galiu pasakyti dar daugiau, mes pradėjom, kada buvo, ta prasme, pradėta reaguoti į situaciją pasaulyje, mes įsigijom jau pirmuosius reagentus ir buvom vieni pirmųjų Europoje. Ir tie reagentai dėja buvo nesėkmingi, neveiksnus, nes iš ties dar nebuvo pačių reagentų sukurta, tai yra nebuvo pakankamai daug dar sudėliota pati reagentų struktūra ir tie reagentai buvo nieko verti. Tai ir mes kokie, kada čia dar buvo tie? Taip patys pirmieji, aš dabar bijau net buvo pačių pirmojų momentų, sakau, mes buvom vieni pirmųjų, sakykime, Europai, kurie įsigijom reagentus. Nors ir turėjom rekomendacijos pasaulio sveikatos organizacijos, bet dėje tie reagentai buvo, na, netinkami, tai yra, o jeigu tariant paprastai, nepakankamai sodrinti. O paskui kaip vyko? O paskui, ta prasme, kada jau praėjo kažkuris laiko tarpas, buvo pasakyta, reiškis ir nustatytas kitų reagentų rūšis ir automatiškai buvo pasirašytos sutartis. Tai kada jos pasirašytos, ponia? Vėlgi, na, aš dar kartą kartoju, laike, kada pradėjome reaguoti į situaciją. Tai kada jūs pradėjot reaguoti į situaciją? Žiūrėkit,
į situaciją buvo sureaguota tada, kad atsirado reagentai. Pradžioj mes avansų užsisakėm, kaip jau paminėjo, tos reagentus, kurie nebuvo pakankamai prisodrinti ir jie nebuvo patikimi. Kada tik tai atsirado ir Pasaulio sveikatos organizacija, ir Europos ligų prevencijos ir kontrolės centras patvirtino, kad būtent šitie jau reagentai yra būtent tokie, iš karto tuos reagentus tą pačią savaitę mes jau turėjome. Aš manau, kad prieš gerą mėnesį. Ir tai tikrai atsitiko tada, kada jau atsirado produktas, mes jį įsigijome. Kokį kiekį nežinau tada? Tai buvo tūkstančiai, buvo ta prasme kiekis tūkstantiniai, nes mažesnės pakuotės iš principo yra mažas, o kiekius. Matot, aš dar pasakysiu kitą. Buvo Pasaulio sveikatos organizacijos vienas tyrimų algoritmas, ar ne? Ir ten, ta prasme, buvo pasakyta, kad tik su labai aiškia simptomatika, su aiškia klinika galima daryti tos tyrimus. Ir todėl to masinio siūlymo, kad Pasaulio sveikatos organizacija nesiūlė ir nerekomendavo apie tai, kad reikia tirti tuos, kurie, na, sakykime, neturi pakankamų simptomų arba pakankamos klinikos šitiem dalykam. Ir kada nuolatos keitėsi algoritmas tyrimų, taip atitinkamai buvo reaguojama ir į reagentų poreikį. Aš žinau, kad yra skaičiuojami būtent reagentai rinkiniais ir reakcijomis, tai gal galite pasisimti, tai kiek čia tų rinkinių yra? Dabar mes turim 5000. Rinkinių? Taip. Kiek iš jų galima reakcijų padaryti? Taip panašiai. Lygiai tiek pat. Panašiai. Dabar taip, yra pasirašytas kontraktas su Kinijos gamintojais. Na, labai dėkingi esam mūsų ambasadai Kinijoje, kurie tikrai padeda. Ir pirmieji turėtų pirmo kroviniai jau atvykti šią savaitę. Tikimės, kad trečiadienį, ketvirtadienį jau turėsim. Šiuo metu rezerve esančios priemonės leidžia mums dar sakyti, kad porą, trejetą savaičių mes iš to rezervo, kur turim valstybės rezervę, tikrai galėsim aprūpinti kiekvieną dieną. Aš pats asmeniškai irgi tarpininkauju, kad kiek įmanoma greičiau būtų gaunamos tos priemonės, kam jau mato, kad artimiausiom dienom jų pritrūks. Tas ir vakar buvo, ir viena iš rajonų greitųjų pagalbų gavo, reiškia, tų priemonių, taip pat ligoninėm yra duodamos priemonės. Aišku, visiems kol kas, visom ligoninėm besąlygiškai, kur yra Lietuvoj, tai mes nematom tikrai kol kas galimybės duoti tų priemonių, nes jos tiesioginio kontakto praktiškai su žmonėm neturi. Mes turim 5 strateginės įstaigas, kurios tikrai pastoviai, jeigu tik tai kažko tai pritrūksta, jom yra parūpinama. Ir manom, kad lygiai tokios pačios priemonės, kaip buvo su šitais reagentais, jeigu kartais su logistika kažkas tai šlubuotų, bet nemanau, kad taip turėtų atsitikti, mes turėtumėm kitą savaitę, jau lėktuvai turėtų leistis pas mus būtent su tom priemonėm ir labai gana dideliais kiekiais. Kas bus, jeigu vėluos? Jeigu vėluos, koks planas tada? Žiūrėkit, nespėliokim, jeigu vėluos ir spręsim. Dabar yra viskas padaryta, kad nevėluotų, viskas yra užsakyti ir lėktuvai. Mes rytoj turėtumėm gauti informaciją, kur tos yra prekės, kokiam oro uoste, ir iš karto jos bus gabenamos į Lietuvą. Pasakykit, dar buvo kalba apie tai, kad bus užsakoma papildomai aparatūros, nes suprantam, dabar tyrimo apimtis ribota, ją lemia ne tik reagentai, bet ir aparatūros. Jo, tikrai taip, mes, reiškiasi, vienas dalykas, ką jūs teisingai pastebėjot, reagentų kiekis tai dar neapsprendžia, reiškiasi, tyrimų kiekio, nes vis tik tais reiškiasi, įrangos logistika turi irgi savo. Tai vienu žodžiu, šiai dienai mes planuojam artimiausiu metu instaliuoti 2 didelės automatinės linijas. Vieną pas mus laboratorijai, kitą liniją planuojam instaliuoti Klaipėdoj, kad išskirstyti srautus. Ir aš manau, tada pajėgumas galėtų būti ne mažiau 4000 tyrimų į dieną. Nevertinant dar, sakykim, dar tų papildomų rezervų, kuriuos mes dar turim mintyse ir kur esant reikalų galėtumėm dar praplėsti. O dabar tyrimų galimybės? Dabar 1500. Bet tai 4000 būtų ta, vadinkim, startinė pozicija. O kada jūs žadot instaliuoti?
Manau, kad per artimiausių 10 dienų šitie dalykai bus padaryti, o įrangos, sakykim, kai kur jau pradės keliauti šitą savaitę. Tai yra kitą savaitę. Visiškai teisingai. Tiek mes, tiek Klaipėda planuojam, kad kitą savaitę. O ta įranga keliauja, nebus jau sutrikimų? Ne, viena įranga jau baigiama dekomplektuoti, jos 90% komplektacijos yra Lietuvoj. Ir jin dabar turi iš Vokietijos, čia iš kaip ir europinė įranga, reiškiasi. O kita įranga irgi taip pat yra dalinai jau sukomplektuota, trūksta nedaug, jin turėtų atvažiuoti iš Amerikos. Šimtinė. Užsikrės gali ir turėdamas priemonių. Čia labai yra liūdna, kad, na, sakykime, pilnumoj neapsisaugoja buvo, bet tai nereiškia, kad neturėjo priemonių. Čia yra tikrai klaidinga informacija. Priemonės tikrai turi ir būtent turi tas priemonės, kurios būtinos tiems žmonėms, medikams, kurie dirba tiesiogiai su užkratu. O ne tiesiogiai? Žinoti, tai, bet priemonės jie turi naudoti. Todėl, kad kiekvienas medikas puikiai supranta, su kokia rizika jisai susiduria. Pone Šekirį, dabar aiškinat, kad kiekvienas medikas, nesvarbu, ar jisai dirbo tiesiog, ne tiesiog, turi respiratorius, turi visas priemonės. Palaukit, apie ką jūs kalbat? Ne, jūs sakot, kad visi medikai buvo aprūpinti, turėjo galimybės visomis priemonėmis naudoti. Visos 5 ligoninės, kuriuose atvežami būtent su įtartinam dėl koronaviruso su įtarimais, jos visos yra visom priemonėm aprūpintos. Ukmergės ligoninė, o Šeškinės poliklinika, o įstaigos. Jos lygiai taip pat, kiek aš kalbėjau, ir Ukmergiai teko papildomai papildyti tas priemonės, kadangi jos susidūrė su tam tikra problema ir tos priemonės buvo papildytos pusės dienos bėgėje. Čia po užsikrėtimą jau buvo patvirtintas. Kada jie paprašė, kad jiems trūksta priemonių, kad plečiasi šiek tiek apimtis darbų ir jie gali pritrūkti, tai jie pusės dienos bėgėje gavo. Čia kitas sprendimas nedalinti apsaugos priemonių, tokių kaip respiratoriai, gydytojams, kurie nedirba ligoninių infekcinės skyriuose, buvo klaida. Darykite skirtumą. Dalinti tai ne tai yra. Kiekviena įstaiga turi atitinkamai savo tiekimo kanalus ir apsirūpina apsaugos priemonėmis. Dabar, kada mastas plečiasi, jiems reikalinga papildomai daugiau, negu kad jie dabar gauna arba yra pagal užsakymo kanalus yra, sakykime, numatyta. Tai iš rezervo tokiom įstaigom yra padedama ir duodama daugiau priemonių, negu kad jos turi. Ar jos sulaukia jų laiku, jūsų nuomonė? Tai daroma valandų bėgyje. Bet ar laiku sulaukia? Valandų bėgyje. Ar netestuoti, tai yra neplėsti testavimo apimčių, nebuvo klaida? Aš manau, kad tikrai tuo laiku, pagal esamą situaciją ir aplinkybės, buvo priimtos visos būtinos priemonės. Žiūrėkit, viceministras, dalis medikų teigia, kad Lietuvoje koronaviruso infekcija serga kur kas daugiau žmonių negu oficialiai patvirtinta, vien dėl to, kad atliekama per mažai tyrimo. Sutinkat su tuo? Tikrai ne, kad galimai serga žmonių daugiau negu kad yra nustatyta, tai tikrai sutikčiau, bet tyrimai atliekami bet kuriuo atveju, kada gydytojai nusprendžia, kad tai žmogui yra būtina atlikti tyrimus, jie yra atliekami. Konkreti situacija šiandien buvo, kai mobilūs punktai veikė ne visą dieną ir kai buvo aiškiai uždėti apribojimai, taip sakant, negalėjo kreiptis bet kuris žmogus, buvo iš karto paskelbta iš anksto, kad bus tikrinami tik tie, kurie sunkesni atvejai, taip buvo įvardinama. Tai atsakyti, kad buvo tyriami visi tie, kurie turėjo būti tyriami. Aš manau, kad jums reikėtų tada apsilankyti tokiam punkte ir pasižiūrėti. Aš specialiai važiavau pro šalį Vilniuje pro tokį punktą, mačiau eilę automobilių ir manau, kad tie, kurie, sakykime, užsiregistravo ir atvažiavo į tą punktą, tuose punktuose jiem buvo mėginiai paimti. Ir tikrai siūlyčiau
pasižiūrėti, kaip tie punktai veikia. Savanorių prospektai yra palapinė. Aš galiu dar papildyti, tikrai iš vakar vakarui nebuvo lygę nei vieno neištirto mėginio per Lietuvą. Aš tikrai žinau ir tariau ir kalbėjomės mes tiek su Santariškim, tiek mes, jo labiau, kad Vilniaus regioną ir Uteną veža į mūsų laboratoriją. Tai vienu žodžiu, visi mėginiai buvo tyriami. Tai tyriami, bet klausimas ne apie tyrimus mėginius, gerbiamieji, klausimas apie tai, ar jūs visus, kuriems tikrai reikėjo pagalbos ir kreipėsi, ar jie visi tie mėginiai buvo paimti? Vakar dienai aš manau, kad tikrai buvo visi paimti tie, kurie kreipėsi, nes nebuvo jokių nustatyta nei apribojimų, nei kažkokių kitų dalykų. Ir jo labiau, kad ta informacija, kurią mane pasiekė iš karto po iš tų visų laboratorijų kūrimą, rašo taip, kad atlikta tiek tai tyrimų, tokie tai yra rezultatai, daugiau tyrimų, daugiau mėginių kol kas neturime, informuosime. Tai palaukite, tai ištyriami. Buvo tik tai likę, ten buvo skelbta, jūs patys skelbėt, kad punktai dirba ribotą laiką. Dar kartą noriu pasakyti, vakar papildėm Klaipėdą, iš mūsų turimo rezervo buvo papildyta reagentai ir Klaipėda dirbo. Sakykit, ar bus testuojami medikai ir galbūt kažkokia prioriteto tvarka po šių visų ypač atvejų ligoninėse, poliklinikose? Jeigu tik tai medikai nuspręs, kad kažkam tai reikalinga tyrimus atlikti, tai aš manau, tikrai bus atliekama 100% visiems, kuriems tai bus būtina. Žiūrėkit, bet kiek medikai turi laisvės patys spręsti, ta prasme, kad yra algoritmas, rekomendacijos, kada atlikti tyrimus ir kada ne, ir jos išeina iš tos pačios sveikatos apsaugos ministerijos, kur buvo darbo grupės šitų klausimų. Žiūrėkit, jūs dabar tokį įdomų klausimą užduodat. Jeigu jūs prisimenat, kada buvo Panevėžio atveju, kada buvo pirmieji atvejai, visada net neturėdami medikai, jeigu nusprendė, kad yra būtina atlikti tyrimus, tie tyrimai buvo atliekami, nors pagal viską, pagal tas rekomendacijas, kurios buvo ir Pasaulio sveikatos organizacijos, čia ne mūsų išgalvoti tie dalykai, ir Europos ligų prevencijos ir kontrolės centro, net buvo daromi tyrimai visiems, kurie tie mėginėliai atvažiuodavo į laboratoriją, nors mes žinodavom, kad tų kriterijų pagal rekomendacijas jie netitinka. Tai aš manau, kad medikai tikrai puikiai suvokia, kad instrukcijos instrukcijomis, o, sakykime, reali situacija yra reali situacija. Ir jeigu jie sprendžia, kad tai yra būtina paimti mėginį, tikrai jie jį paims. Ir dabar mes džiaugiamės, kad, sakykime, tie visi reagentai, kurie abejojom, kad jie kažkur tai yra užstrigę, šiandien jie pasiekė Lietuvą. Pone Čižalgi, ar svarstama privačioms klinikoms leisti? Kaip sakot? Kol kas, kol yra pakankamai pajėgumų laboratorijose tose mūsų strateginių įstaigų, tai tikrai visi tyrimai bus atliekami čia. Matysim, jeigu yra būtinybė, tai tikrai manau, kad tas klausimas bus svarstomas ir reagentų tikrai pagal užsakytus kiekius, kaip ir paminėjom, turėtų užtekti tam, kad ir išplėsti pajėgumus, ženkliai platesnį laboratorijų ratą pajungti šitiems mėginiams. Taip, mes skaičiuojam būtent kaip rezervą šitų galimų laboratorijų skaičių, kiekius galimus ir visa kita, ir ką viceministras paminėjo, esant reikalui, tikrai jie bus paimti. Dar trumpai apie šitą siuntą konkrečiai spartanų pargabentą. Pone Dimitrijau, gal galite papasakot na, tą detektyvą, kaip čia viskas klostėsi, kur ten ir kodėl stringa? Ar tiesa, kad na, ten galbūt ir kažkokio nesusikalbėjimo? Ne, aš papasakosiu labai paprastai ir suvokiamai. Yra ir sutrukinėję logistikos srautai. Ir dabar, ta prasme, kada nėra pakraunama tie smulkieji kroviniai, sakykim, į lėktuvus, tuos, kurie skrenda nuolatos, ar ne, tai tame skaičia ir keleivinius, ar ne, dasikrauna jie. Tai šitas, reiškiasi, logistikos kelias yra, na, neveikiantis. Todėl dabar krovininiai srautai formuoja iki pilno lėktuvo ir jie formuoja savo, reiškiasi, kryptis
ir vienu žodžiu, todėl toj vietoj, sakykime, kad pasakyt, kad krovinys važiuos į tą tašką ar kitaip ir važiuos būtent tuo laiku arba tuo laiku bus, tai yra labai sudėtinga. Tai yra patys logistai ieško optimaliausių sprendimų ir patys logistai sprendžia, kada tą krovinį pasiūsti ir kada tą lėktuvą, ta prasme, išleisti, sakykime, į oro erdvę. Antra dalykas, jūs nepamirškite dar vieno dalyko, labai daug yra uždaryta oro erdvių, ar ne, ir jie turi vėlgi derintis, kad būtų, ta prasme, įsileisti ir būtų ta, nu, išmuitinti, priimti kroviniai ir taip toliau. Todėl logistikos grandinės trukinėjimai yra vienas iš vatų, vat, sakykime, šiandien skausmingiausių ir sakykime, tokių vat, sukeliančių daug, daug nerimo vat, pozicijų. Ir todėl buvo pasitelktas mūsų pagalba, tai yra mūsų lėktuvas, kad kuo greičiau atvežti tą krovinį. Ne, aš jūs ne visiškai taip supratot, aš sakiau, kad šianak turėtų būti kraunama šianak, nes jų... Mes labai gerai supratom. Jo, kad šianak turi būti kraunama dar iš Korejos viena siunta, o viena siunta yra dar turėtų būti sekančios savaitės pirmom dienom iš Europos. Pane Zimnieckai, ir jūs, ir Sveikatos apsaugos ministerija, ir vakar, ir šiandien dar ryte sakėte, kad pakeliui į Lietuvą ir jau Europoje yra dvi siuntos. Ar jūs galite pasakyti... Taip, teisingai, jūs, aš pasakysiu labai tikrai taip. Kita siunta yra iš europinio siuntėjo, bet dėja penktadienį pavyko jo išsiųsti. Tikrai taip. Tai jūs vakar sakėte ir šiandien ryte dar sakėte netiesą? Ne, nu mes dar tikėjomės, kad vis tik tais bus išsiųsta. O kiek ten tų reagentų turėtų? Reiškiasi, iš to europinio tiekėjo iki 32 tūkstančių yra kiekis. Nežinau, vėlgi, dar noriu vieną dalyką pabrėžti, kad, ta prasme, užsakymo vykdymas tokio, kokio, na, ta prasme, mes, sakykime, mūsų tiekėjai užsisako, šiai dienai nėra vykdomas. Jūs supraskite vieną, čia šiandien serga ne Europa, o serga visas pasaulis. Ir gamintojai, ne tik tai yra kai kurie gamintojai, kad jau nebepriminėja naujų užsakymų, bet jie tiesiog patys mato ir dalina, sakykime, savo pagamintą produkciją, būtent visiems, visam pasauliui po truputį. Ir todėl, jeigu tu, sakysim, šiandien, na, planuoji gauti ten 10 ar 20 tūkstančių, tai jokis būdas nereiškia, kad tu tiek tikrai galėsi gauti. O kada tie greitieji testai pasieks Lietuvą, kurie skirti ten tos medikams ir kitiems? Žinau, tai mes labai tikimės, kad jau pirmąjį pradės eiti. Rytoj, ta prasme. Na, tikėkimės. O kada Lietuvą pasieks? Tai aš dar kartą kartuoju, aš labai tikiuosi, kad rytoj arba jau vėliausiai antrąjį turėtų būti čia. Ir koks kiekis? Daug. Kiek? Pusę milijoną. Aha, ir kam jau bus skirti? Ministerija gali geriau pasakyti. Kaip kam skirti? Na, tai yra prioritetas medikam. Pirmiausia, prioritetas yra, kiek aš žinau, ministerijos yra medikam, bet aš kol paskirstimo nemačiau, nenorėčiau daug ką komentuoti. Ir aš kol kas paskirstimo nemačiau. Pirma, tegul jie atkeliauja, tai mes labai greitai tada juos paskirstysim ir tikrai patikėkit sandėlyje negulės. Ir iš kur jie atkeliauja? Man sunku pasakyti. Iš Europos. Bet Europa irgi pasakė, sakė, gal net mum ir patiem reikia. Žinot, sakau, dabar vyksta toks chaosas, kad jūs suvoktumėt, į dieną keičiasi 5 kartus, sakykim, na, ta prasme, galimybės, logistika ir visi kiti dalykai. Pone Zimnieckai, gal tada nereikia taip garsiai skelbti tų pažadų ir lūkesčių kurstyti, gal tai bus tiesiog paprasčiau? Darai kitą kartą, kai gausim, tada pasigirsim. Ne, žiūrėkit, mes bet kuriuo atveju kiekvienas veiksmas ir mes esam prisižadėję, kad mes sakysim taip, kaip iš tikrųjų yra, kad ne viskas taip gaunasi, kaip matot, vat, kaip ir atsitiko su šita partija, na, tai tikrai net negalėjom įtarti, kad šitaip atsitiks, bet tai, kad buvo sureaguota laiku ir sureaguota tokiom, sakykime, apimtim, tai tikrai mes labai dėkingi visiems, kurie prisidėjo prie sakykime, šitos regentų partijos pristatymo į Lietuvą ir tikrai džiaugiamės, kad turim galimybę ir esant reikalui galima panaudoti visas priemonės, kad problemas išspręsti pačiu minimaliausiu terminu. O kiek laiko tie greitieji testai duoda atsakymą?
Nežinau, kol kas aš dar reikia, mums reikia juos pastudijuoti, pamatyti. Aš dar nenorėčiau komentuoti. Pone, aš irgi dar trumpai dėl apie kitas priemonės. Ar jau yra svarstoma, Litexpo parodų centro vadovas patvirtino, kad iš esmės gali būti aptariamas tas klausimas dėl patalpų papildomų rengimo gal ligoninėms ar kitoms reikmėms, nežinau, kiek ir kas yra svarstoma? Galbūt kiek ir per anksti dabar būtų sakyti, kad taip ar ne, bet visi variantai, kokie tik tai galėtų būti patiems blogiausiam atvejam, scenarijai jau yra numatomi ir galvojama. Jeigu kartais netyčia atsitiktų, tai matyt, daug tada būtų pokyčių.